Žinai. Prašom. Šitas parašas po to suvirintoje ryga po visą pasaulį. Ir į Braziliją, ir į Indiją, ir į Indiją. Visas kuriame viskas, kaip sakome, viskas gaminių parašymas. Ten yra mūsų sandėlys. Mes prieš čia. Prieš tampuoja. Nu, prie statų dar kažkiek. Čia yra mūsų suvirintojų mokymo akademija sienos, kurioje lipant paskui... Akademija už sienos? Nu, jo, tiesiog, jinai, kadangi mums virinant yra pavojinga aplinka, tai mokus nori, nenori, turi būti atskirtas. Gerai. Nu, jo. Bendradarbiauja. Čia yra konstruktorių mūsų padalinys. Labadiena visiems. Kuriame dirba mūsų konstruktoriai. Kaip matėt, va tuos gaminius, va, jie čia pavarto. Nu tai čia yra auditorija, kad jau nemokai. Tai turbūt gerai moka. Ja, jie tiesiog patriotai. Kaip sakėsi? Nuo pat šių metų pavasario kartu ir su kitomis šalimis mėginame dalintis tą gerąją praktiką. Ir buvo vienas iš konferencijų buvo Berlyne vasarą, Liepos mėnesį. Taip pat Europos Sąjungoje sprendžiame, kaip rasti papildomą finansavimą, kad būtų galima ne tik jaunimo užimtumą didinti, bet ir paruošti kvalifikuotą specialistą kiekvienos šalies poreikiams, tame tarpe Lietuvos. Ir šiandien galime konstatuoti, kad Lietuvoje įmonės labiau modernios tvarkosi dėja pačios, beveik neturi pagalbos iš vyriausybės, iš aukštųjų mokyklų. Ir ši praktika dėja stabdo ir ekonomikos vystymasi ir labai daug kainuoja atskirai įmonei. Pavyzdžiui, kad ir Arginta ir pavyzdys, matome, kad tas vadinamas profesinis mokymas iš ties tai yra specialistų ruošimas, tai ne tas stereotipas, kurį atsimenam iš anksčiau, kaip pavyzdžiui inžinierius arba net suvirintojas, turėti labai aukštą kvalifikaciją, vos ne aukštą į mokslą, todėl kad dabartiniai moduliai ir produktai, kurių reikalauja rinka, labai aukštos kvalifikacijos ir tokie specialistai uždirba gerokai daugiau negu bet kurios vidutinės grandies valdininkas, tarp 5 ir 6 tūkstančių girdėjau. Taigi tai dar vienas rodiklis, kad profesinis ir specialisto parengimas yra be galo svarbus. Na, o geroji praktika tarptautinė, ypač Vakarų Europos, Vokietijoje, pavyzdžiui, ir Austrijoje, kai specialistas ruošiamas ir jį investuojama jau nuo mokyklos laikotarpio, einant per kažkokį profesinį išsilavinimą, bet tas profesinis gali trukti ir 3, ir 4 metus, ir 5, priklauso nuo to, kokio specialisto reikia. O konkrečios įmonės, kuriuose lankome šiandien, visos dirba į užsienį, viskas eksportuojama, o tai reiškia didžiulė kokybė, paklausa, lankstumas ir universalumas. O tam reikia be galo aukštos kvalifikacijos specialistų. Todėl palikti verslą vieną jau valstybė nebegali. Mes nebeturime pasirinkimo ir būtina, kad kartu ir ūkio ministerija, ir švietimo ministerija, ir vyriausybė kartu su aukštosiomis mokyklomis padėtų ir pradėtų realiai dirbti kartu, ruošiant žmonės darbo rinkai, būtent mūsų verslui. Nes dabartinė sistema, kai verslas paliktas vienas, iš ties tai yra labai bloga praktika, kuri neinvestuoja į ekonomikos augimą, nesukuria stabilios augimo perspektyvos visai valstybei.
ir didžiulius praradimus mūsų darbo rinkai, o tai reiškia, tenka kartais įsivežti ir ne visai kvalifikuotą darbo jėgą ir ją iš naujo permokyti. Todėl šie susitikimai, į kuriuos aš investuoju, yra man taip pat labai svarbus, nes tai investicija į Lietuvos ekonomikos ateitį, į mūsų vystymosi ateitį ir labai noriu paskatinti visas valdžios horizontaliai struktūras nuo ministerijų iki aukštųjų mokyklų, sujungus su europiniais pinigais, europinėmis galimybėmis, kad šis procesas ir užimtumo jaunimo, ir profesijų atitinkamų rengimo, ir specialistų rengimo mūsų pramonė, ir mūsų verslo, ir mūsų ekonomikai būtų koordinuotas ir tam būtų skiriama tikrai daug ir būtino laiko šalia būtinų finansų. Todėl atėjau ir atvažiavau būtent į jūsų įmonės, nes jūs tvarkotės kol kas labai gerai, bet savarankiškai, pasiruošėte tiek specialistų, kiek jums reikia. Labai progresyvu, kad iš ties sugebate konkuruoti ir išvežti beveik visą savo produkciją, kuri tikrai paklausi ir labai gerai vertinama, bet tai iš ties yra pavyzdys, kai ne tik tai jūs patys, bet ir valdžia ir aukštosios mokyklos gali ir turi mokytis ir iš jūsų, kaip jūs sugebat pasiruošti savo tuos kadrus. Tai matyti yra tos geros praktikos pasidalinimo galimybė šiandien taip pat. Todėl džiaugiuosi, kad yra ir ministerijų atstovai ir tikiuosi, kad mes po truputį apie tai kalbėdami, mėgindami keisti ir specialistų paruošimo metodikas, apjungiant tiek ministerijų, tiek valdžios, tiek aukštųjų mokyklų, tiek verslo pajėgas, galėsime investuoti į Lietuvos ekonomikos vystymasi stabilų ir ilgalaikį vystymasi. Tai tokie mano vizito tikslai ir labai tikiuosi, kad mes tikrai galėsime būti abipusiai, tripusiai, vieni kitiems naudingi, pasidalinant ir praktiką, ir aišku, ir man labai svarbu, ir ministerijos atstovams išgirsti jūsų pastabas, kaip galėtumėme kartu investuoti į mūsų ateitį ir šalies vystymasi. Ačiū. Aukštojų mokslų perkvalifikuojant, kurie ateina tikrai be labai daug